Stand. Labadiena. Sveiki visi, kas yra čia salėje ir tie, kas mus žiūri per transliaciją Delfi TV. Ir pasitikti tą tikrai tirštą laiką, kada viskas vyksta vienu metu. O dabar noriu pakviesti trumpai pristatyti, kodėl Gen Z, kaip tai atėjo, ką atrado kuratorius ir ko-kuratorius yra salėje Marius Armanas, Michalas Novotny. Michal, please let us know a little bit on the idea to do a show on Gen Z and how did it develop, what a survey did you engage in, and what are the outcomes? Thank you for the mic and for the introduction. I think things are kind of getting more serious since all the artists are here, so it makes me a bit nervous because I cannot just, throw my thesis into the public. But well, of course, if you look online, the kind of basic definition of the Gen Z is that those supposed to be the digital natives, right? So the first generation that was born in the world that was already connected with the internet and that spent their teenage on the social media. But of course, as you will see, or as you've already seen in the exhibition, there is actually not so many digital art, right? And I think it's actually important, because we are trying to think about this condition more structurally. I think that you also may all know that the fact that you are having your mobile phones means that you are constantly connected to another place. So you are somehow simultaneously always somewhere and somewhere else. Yeah? And this is maybe the kind of beginning of the first thesis of the exhibition, that we are always on different places in the same time. That's why also the exhibition is called All at Once. And maybe not only two places, but different places and in the same time. And those places may not be only the physical places, but it may be that on your mobile phones, different spheres of your life are meeting, right? You are receiving work updates, you are receiving messages from your family or your friends, you are receiving the catastrophic news, you may receive different things also in one kind of place. And also you may not only feel in one place between the physical and the virtual, but also maybe in your heart, right? You may have, you may feel different emotions at the same time, but you may also feel that your decisions are not as clear as maybe we were trying to feel them in the 20th century, where things were somehow more tidy. And I actually think that this is a very positive attitude. Yeah? I think first that Gen Z were born in the world that we kind of prepared for them, unfortunately. So if there is anyone, guilty for that, it's mainly us, the previous generations. But that this condition that I'm kind of trying to call as something that is like post-contradictory, overcoming somehow the binary oppositions of probably yes or no, either or, etc., is also for me a kind of constitutive notion for diversity. And I think that we can only accept diversity if we are accepting the ambivalence and ambiguity of that there is no more simple and clear decisions in the world to be taken. And I also think that this is maybe the biggest kind of civilizational conflict that we are experiencing right now between these people who are trying to preserve the categories that belong to the 20th century, whether it be the man and woman, and etc., and people who are actually ready to accept this diversity and the ambivalence and the ambiguity that goes together with it. And this is, I think, the main thing we can actually learn from the Gen Z, and this was also my main point of doing this exhibition. Of course, I wanted to show
the young artists from the region, from the Baltics to the Balkans. I wanted them to meet. But of course, this exhibition is in the museum that's for a white public, and I wanted the white public to encounter their work and try to learn something from it. Also because I feel that these tensions are not, of course, happening also in our societies. So that's probably for the beginning. Of course, big thank you to all the 21 artists for the trust they gave me, that they let me deal with their work. I think this is I'm very grateful for it, and I hope you all like the way we try to deal with it. Thanks definitely for the whole team of MO. It's been really one of the most professional collaborations I had, but also major thanks to Marius specifically for his support all the time, and also his kind of big softness, and that creates a certain fundament on which we can stand. And also big thanks to Gabriele, who is not here, who did the architecture and who really worked till the very last breath these recent days for the very last details to be perfect as they should be. And the same thanks to Ringaile for the graphic design, who cannot also be here. Thank you. And before we proceed with the whole program, I want to invite all artists from 11 countries, 20 artists by name, so that we can meet you and then celebrate you. So, Nikola Balberčiakova, Katrina Biksonė, Tornikė Gagnadze, Madlen Hittentru, Morta Jonynaitė, Dominika Kovačikova, Olga Krikun, Ant Jakomsk, Denisa Langrova, Matija Šmalač, Zeldė Mierkalnė, Mikelis Murnieks, Sara Nium, Helena Paris, Emilija Povilanskaitė, Aaron Roff, Paula Tončič, Mara Ferhut, Veronika Visocka, and Oksana Pavelko. Please welcome. Join us. We want that everyone celebrates you and sees you on stage. That you came. I forgot my mic, so thank you everyone that you came here to Vilnius and that we can meet and celebrate together our region, our point of view, but also which is very much global and connected to the whole world. Thank you so much. And now we will proceed with the talk by the curator, Michal Novotny. You don't have to stay first, of course. This is the official part of the program is over. Yes, I was actually asked to prepare like a short 30-minute talk that would be somehow related to the exhibition that we prepared. But I was thinking, as I said already quite a lot about the Gen Z in the recent days, and that we also publish this catalog that maybe somebody can borrow me to show that there is a lot of... Madeleine, can I borrow your catalog? And that is at the occasion of the exhibition, and there is like quite a lot of text regarding the Gen Z problematic, but also text for each of the artists and photos and so on. I was thinking that maybe I should speak about more what for me kind of precedes the condition of Generation Z, and speak a bit about the world that they were kind of born into, and about the art that happened in the maybe last 15 years as a kind of preparation for what you will see later in the show. So we are speaking a lot about the digital, of course, but again, I'm always trying to think about the digital more in the kind of anthropological, structural terms.
rather than about something digital as such. So I think it's also important to maybe remind ourselves that the front camera that became so important for the social media such as Instagram was actually only adapted to the iPhone in 2010, so 15 years ago. It's not that it was the first phone who would actually have this front camera, but it's the first phone who actually started to use it together with the large touchscreen display as a sort of mirror. And I think that this idea of the phone as a mirror and this sort of ongoing narcissistic approach to ourselves, but narcissistic also in the good way. I'm not using this word only pejoratively, has had really kind of profound effect on the world we live in and on the art we see. Actually, when it was implemented, it was not intended for the selfies. It was, of course, intended for the video calls on FaceTime. And at the time, it was still kind of ambivalent what the front camera would be for. Some of you, at least who are sitting here, you probably may remember the kind of cell phones in the late first decade, which was mainly the Raspberry phone, right? With the kind of keyboard, which were for communication mainly. So the phone was mainly used to receive something and to send something, was really less used to actually record something. So this is really the field that Apple revolutionized, and that was not at first maybe even intended as such and was not as understood as such. I think it's also important to remind ourselves that Instagram, and we are speaking a lot about Instagram in the exhibition, we have actually a screen where you can see some recordings of the artists who are here from their own social media, of how they are presenting themselves. We are speaking a lot about the influence of Instagram on the art, but also on this juxtaposition of what art you create and who you are, because Instagram is a social media as such, so somehow it does not have a professional profile, or even it has a professional profile, it's still somehow personalized among the people. This is also something quite new, right? The artists still in the 90s, 80s, the heroes maybe I didn't even know how they look like. It was really the art that I was following, not really them. But also, again, Instagram started significantly also in 2010. And again, some of you may remember that it actually started as a photo app. It was not at first a social media as we know it, but it was an app where you could share your pictures that were modified by these filters that still actually exist on Instagram. And it only consequently became what it is now, also in the different categories that Instagram is using now, which are the stories, reels, and the shared of the photos. Again, maybe this will be kind of banal for the artists, but maybe for the public, again, it is kind of important to maybe look at this enormous growth of the photography that circulates as such. I think that there is some kind of estimation that only on Google Images there is 400 trillions of pictures. So I don't know if any of you, for example, read Borges. So there is this beautiful idea of the country that created the map that was the exact size of the country itself, right? So I think we are way further than that. Like, there is, of course, something very also kind of psychoanalytical in this kind of obsession with the recording. And even I think there is already the project that you will be able, of course, to reconstruct the whole life of a person, right? With the kind of geo-tracking, with the amount of photography, with all these exchanges he has. There is almost everything is recorded, right? Well, many of us are wearing like smartwatches. It's also recording our heartbeat and so on. So somehow the lives will be able to be recorded. But in the last 15 years, this was mainly the question of imagery. So you also see that between 2013 and 25, it tripled, the amount of photos that are taken by year. And again, most importantly, in 2025, already 94% of all the photos taken are taken by smartphones, not by handheld cameras. That were still something that I remember, right, as a kid. So this kind of idea of photography has enormously shifted. You may have also perceived it. What for me, when I was a child, was a
camera film with 34 photographs, right, is now thousands and thousands of photos that are even being algorithmically selected. You probably all see in your phone that the phone is selecting the best shots for you. You don't even have to do this anymore, right? And it became a kind of recording device, or maybe even what we are writing in the text in the book, a sort of prosthesis, yeah? A part of our own bodies through which we are actually encountering the world. There is also a lot of research which are confirming that, for example, when people feel stressed or in danger, the first thing they are trying to find is their phone. Yeah? We also may know all that the things we are holding the most in our hand is not the hand of the people we love, but again, the cell phone, right, etc., etc. But maybe what it did, what kind of influence did this had on art? So I actually had the luck to experience this period personally. I started to do art in about 2006, 2007. So I quite remember personally this last 20 years and what happened. I was actually taking active part in it. I also remember the time where the photos of exhibitions were still taken with the analog camera. I remember we had this photographer with this kind of accordion, you know, and which has, you know, to change the angle, you know, like to erase the angle distortion. It was this kind of accordion camera, and the photos were, of course, taken for the documentation, not to be published. Yeah, you may also remember that at the beginning and the exhibitions, often there was this no photo, yeah, because people in museums like me or you believe that it's actually not good that people take pictures of the exhibition, because why would somebody go then to see the show? And it turned out to be the opposite, right? The more people take the exhibitions, the more people will actually turn out to see the show. Yeah? But at first, before there was social media, there started, at least in contemporary art, so in the field we are, there started this blog WeWork, that started in 2006, and it was a project of 4 artists that decided that they will post 1 work a day each. Yeah? So it was a kind of non-profit initiative, you know, to share actually art with the others. And I really do remember the artists were Oliver Larig, he's still active, and few others. And I really do remember some of my friends got to be posted there, just like by accident, and it had really enormous influence at the time. There was such a visibility that they got like 5 shows proposal immediately, because a lot of people were watching it, right? Because already a lot of people were on the internet, but there was not all this enormous flow of the imagery of the contemporary art. So a project like this of 4 young people who just decide to post 1 picture a day each could have really kind of had a positive impact on your career. And in 2008, with Contemporary Daily, that actually still exists, but I think the importance and visibility of it is very much lower than it was in the peak, like in 2012 or 13, where they had 1 million unique IP addresses accessing this website. They already, of course, what happens usually on the internet, they already started to commercialize this principle and open this blog that was publishing wall exhibitions, but it was also from the beginning based on advertisement and sponsorship. So they basically turn it into enterprise, what was at the base just a kind of friendly practice. I'm also showing it here because WeWork was really focused on 1 work. That's why it's called work, because it was 1 work of art. And it also created this sort of art where you had this 1 art for 1 picture. Yeah? So kind of post-conceptual tendencies a lot at this time, but also art that would be communicated with 1 picture, which is a bit where we are now too. But I'm gonna maybe speak about this after. While contemporary art kind of turned back to the idea of the exhibition and institution, and also helped to actually establish the exhibition as the main artistic medium in the 2010s, yeah? Which is also not anymore the case, I think. And we are also writing it in the book. I think for many of you, the main artistic medium is Instagram. Yeah? Whether it doesn't mean that the work is existing only on the Instagram, but it's viewed and visible mainly through the Instagram, not through exhibition or photo documentation of exhibition as was in the 2010s, which has also some positive effect. I think the 2010s were more era of galleries and curators, and now we are again turning to an era of artists, yeah? Because also almost everyone is an artist on the social media. Everyone is doing some kind of creative content there. Yeah? The contemporary I'm also showing here because it creates this kind of particle return of the white cube. We are in the white cube here as well. You may know what white cube is. It's a kind of concept of an exhibition space
that is, as you can see here, kind of very aseptic, right? With this concrete floor and white walls where you are supposed to actually not see what is in the background of the work. Yeah, you are supposed to be able to perceive the work precisely because it's in this kind of laboratory space. Yeah, I think it's also a lot related to the kind of idea of experimentation laboratory, but it's also could be kind of problematic also with this idea of the purity and so on. But some of the art trends that happened in 2010s were, of course, zombie formalism. I don't know if you heard about it, but it was one of the first art that was highly influenced by the photogenicization of art. It was an art that was also highly influenced by the enormous boost of the market during the economical crisis. Usually during crisis in economy, art market is boosting. Right now it's actually very low, but so maybe we need another crisis. So there was a lot of people who were willing to put money in art, but also a lot of people who saw these works online. And of course, this work were among the first who really actively appropriated, to be taken in photography. So there was a lot of this kind of gradient color and the spraying and, etc., etc. But it didn't last very long, and this bubble burst already around the mid-2010s. But also museums very early on started to follow these trends of trying to attract visitors who would actually come to take picture to their places. I think all the kind of relaunch, renaissance of Yaoi Kusama art, and especially the Infinity Room and all this art that is really made to go and take a selfie or your own portrait inside, was one of the first influences on the programmation of, until then, very kind of independent art institutions, which, of course, also with the general commercialization of everything had to follow the sale of the tickets, but also needed to follow to attracting visitors. Another great example is the Rain Room from Hannes Koch and Florian Ortgras, which are two artists I never heard about after nor before, but which had a kind of a series of these Rain Room exhibitions in the most important institution over the world, which was basically a room where it was raining. Yeah, and everybody was going there to take a photo, but also to experience, this authentic experience. I think this is also related to the experience economy, that actually you are, as in the tourism, going to see something you already saw, but you want to see it on your own eyes. Yeah? And the more time you actually saw it, the more you want to see it on your own eyes. Like Eiffel Tower, it's nothing kind of new. Like everybody's seen the Eiffel Tower, but there's still millions of people are ready to travel all around the world to see it. I really do believe that art is a kind of incubator where a lot of ideas are first being rehearsed before they are being actually often like kind of stolen or taken by the industry. Of course, the idea of the white cube was since a moment taken by the Apple Store. I don't know if you've ever been in some Apple Store. It looks like a museum. It looks like a white cube where there is only few products exhibited in the same manner of art, of giving them importance among this kind of white emptiness. But art has also this amazing capacity that it kind of reacts to this and transforms itself on and on. So art has also changed and moved a lot from the white cube. But the 2010s were also the kind of era where I think also kind of a bit of new version of the kind of idea of the brand started to pop up. I really like this campaign from the TBWA agency for McDonald's in France, which was, for me at least, the first one I remember, but there was no text. Yeah, the first kind of advertisement with absolutely no text, only those images of the very recognizable McDonald's product. And I think that it is not only a kind of evidence or suggestion of the importance of the visuality or of the predominant importance of the visuality in the culture we live in. It's also for me suggesting, of course, that the idea of the brand has changed. Yeah? The brand is something that is primarily something distinguishable. Yeah? They're not trying to suggest you that those burgers or fries are good quality. They are just showing you that everybody knows them, and that's what matters. Yeah? I think that it is very important in our culture. You can see it in the politics and so on. If everybody knows who you are, you're okay. Yeah? That's really and it also goes a lot with the social media, and we are speaking in the book about this concept of resonance. Yeah? So of course the 20th century and art as well was an era where
there were authorities, right? There were certain gatekeepers that were deciding what is good and what is not. And on the internet and on the social media particularly, there are no such authorities. It's a kind of Wild West, right? There is no sheriff. What actually decides is really this kind of resonance. So you can actually survive and exist on the social media if what you do is resonating. It doesn't mean if it's good or if it's bad. It just needs to be resonating. Unfortunately, it also kind of leads to the politics that we see. We see what Trump and other people are doing. It's also the kind of a push on creating resonance, rather than fighting for some ideals. But it is how brands are created nowadays. A little sneak into the post-internet art that's starting already since the late 2000s. I think the post-internet art was still the time where actually was meaningful to speak about internet. That's what I was also trying to suggest already previously, that I think it's no more meaningful to speak about the internet but as such, but more as a kind of structural condition. Post-internet art at first was the art that kind of tried to adapt to the circulation of the images online. You can see here Jordan Wolfson and Dora Budor, which is kind of late generation of the post-internet. Those works really look much better on picture than in real. They actually appropriate, of course, the idea of the kind of cinematic effect on both, as you can see, and of course are trying to create a kind of circulation of this imagery. There was a lot of kind of theory related to the post-internet art, also related, I don't know if you were about the object-oriented ontology, etc., which was almost taking a kind of evolutionary model of the images, that let's say there would be the circulating images and only the best ones are kind of surviving, right? And so the kind of, which is kind of highly problematic, I think, as well, but it would take the same model of the evolution that of course, I don't know how you say, the individuals who are the best equipped are the ones who are reproducing, right? So the same, the images, only the images who are the best equipped are the ones who are reproducing. But I think that quite early on, this magazine took a very, and maybe still their influence is not enough recognized for me. I think they took a very interesting turn in the fact that, as you saw on the previous images, the exhibitions were still mainly taken without people, right? This is the kind of classical genre of how we are documenting exhibition. There is no people, never, right? There's only art. That's the idea of the white cube, There is just nobody, it's empty. And they quite early on came with this idea to actually use the photo documentation as a medium or as an exhibition space as such, and started to include these performers in it. So what you see here is the documentation they did about the Frieze artwork in 2012 for Andrea Rosen Gallery, and below they actually hired this striptease women who actually was doing a naked tour, which was also a kind of joke, of course, from nowadays point of view problematic, but was kind of also turning it, against itself, this idea, because of course what survives on the internet is porn. This is the evolution of internet, as we know, again. It's kind of difficult to compete with pornography, because of course there is this, and I have it mentioned here, the idea of the mirror neurons, that it's speaking a lot since a moment. It's been a lot used already in advertisement. Of course, we like people. We are people, we like people. So if we are making people choose between images where there are people and images where there are no people, they will always choose the one that are people. There is also other certain things that are already since a moment used in the marketing and advertisement. For example, we like water, right? We need water. So we like surfaces that are looking wet. Like that's why cars are wet paint, for example. Or candies are like looking wet paint. Also the early iPhone apps had this kind of wet, we like mirroring surfaces like the water is mirroring. So this is something that is just related to our subconsciousness, and this is something, or even kind of neuronal consciousness, one could say, and it's also something we cannot defend ourselves. And I think that this shift towards the marketing, you cannot actually defend yourself. It's not anymore marketing that would be based on presenting the product in a kind of best way, but just marketing that is trying to touch you without you even knowing about it. You may remember this campaign early 2000s where they were doing this Nivea advertisement in the
cinema, and they were like spraying the smell of Nivea. So they were showing, it's a famous campaign. They were showing the sea and the people, on the beach, and at the same time they were spraying this scent of Nivea. So such as like the Pavlov dogs, you would start to condition this imagery with this smell, right? And because you cannot, again, this is happening subconsciously, you will go to the beach and you will kind of want to smell the Nivea. It will be just related. And a lot of the things, and especially now, the things are being marketed is happening in the same way, and which is kind of pervert. But I think that what they also get quite early on, this magazine was actually the turn to the authenticity. That from, of course, this, once again, that it's something kind of objective, right? Kind of museum is a very objective space. They are trying to bring something that is very particular. Those people are very particular that are on the images. And that's what actually, of course, works, because we also like that. Again, that's nothing new in the marketing. The brand Abercrombie and Fitch, that was actually highly criticized, and they were publishing in the 80s and 90s this magazine for the youth, through which they try to sell their clothes. You see the picture on the left here, which were full of this kind of muscled men and blonde Barbie-looking women. So they were kind of selling this idea, of course, totally rebranded in 2016 towards this kind of more inclusive, diverse imagery related to their brand, which was, again, of course, happening in the time where the kind of accent on the authenticity. And I think this idea of the authenticity is, and actually the impossibility of authenticity, but certain like crawling for authenticity is a lot present for the Gen Z, and even more on the social media in general. This happens again also on the art scene. The white cube is, and nowadays maybe predominant, starting to be slowly replaced by spaces that are actually somehow particular. What you see here up is Rina Spolling's gallery that doesn't exist anymore, but it was one of the first galleries that opened in the Chinatown in New York, and they built this white cube, as you can see, in this old warehouse space that was a restaurant previously, but they did not remove the letterings on the window. And this started to be like it started to work very much like a brand, because on all the pictures from the exhibition you would always see this Chinese letterings, right? And it turned out that actually it's great. So a lot of galleries, and I think a lot of Gen Z exhibitions are happening in particular spaces that maybe even we so much see the pop-up idea of even a store or an exhibition that is trying to also bring you to something that it's actually very characteristic, because it's also photogenic. I have the example here of Balenciaga show in the New York Stock Exchange, etc. So we are, again, turning away from this kind of supposed to be neutral, objective space to something that is trying to present authenticity and characteristicity. There was the same big turn towards the performance, because as we've seen already at this, the human bodies are, of course, working very much better than the artworks. Again, if you want to raise attention, some of them, like Dona Juanka, for me, sounds almost like anecdotic from the nowadays point of view. That is just like, of course, a naked woman painted, that's it. But I think Anne Imhoff continues to be really one of the most important performance artists, precisely by also returning to this theatrical dimension. I don't know if you are familiar with most of the performance from the 70s and 80s. Was really an authentic experience where the performer was engaging with the public, sharing this performance. What was very smart from Anne Imhoff, that she bring this theatrical fourth wall, that the performers, they act like they don't see you, actually. And precisely because of their disinterestedness, that they really manifest this absolute disinterest into the public. They are most of the time just doing nothing, just smoking or sitting there, but they're like young and beautiful, right? And it's kind of raising even more desire than, of course, if they would be trying to communicate with you. But I think this theatricality is also, again, related to this notion of persona that we are also speaking about in the show, that we are all a bit like playing something theatrical on the social media, and we are also starting to kind of reflect on it, right? We know that it's not real. So as much as in theater and the beauty, and I'm really a fan of theater also in art, I'm really not so much
into this modern idea of some kind of authentic, true art, but I really like this overplay. Yeah, we also, if you go to the theater, you know it's not real, right? The costumes are not even trying to be realistic. The stage set is also not trying to be realistic. And the stronger somehow is the experience. Yeah? And this, again, if you would take in the larger field, has the idea of the persona has appeared, for example, already in the Vetmo fashion show they did in 2017, as you can see here. And this, I think, is also was really revolutionary and remain revolutionary. They presented kind of ordinary characters, right? You see the kind of old lady in her fur coat, a tourist, an office worker, maybe a kind of security guy. But they have all some certain features that are like slightly exaggerated or twisted. No, there is not. If you look, the jacket is kind of wrong here. Again, yeah, there is certain details that are kind of like shifting certain features. And I think this morning, Sarah and Mara were speaking very well about this idea of the post-irony, yeah, that as much as the social media online space is somehow theatrical, everything you do, of course, has this notion of non-reality. Yeah? So somehow on the social media, also it's kind of impossible to say something honest. Everything has this notion of honesty and dishonesty, right? But this also opens maybe the space that was always reserved for art, and that's the kind of space of the non-reality, where you can actually play with the meanings. You can kind of test them by maybe slightly shifting them further or less further, slightly overplaying them. And this is maybe the base of the contemporary culture, not only for the Gen Z, right? Again, we have here the extremely successful Balenciaga platform sneakers that are really just like a classical sneaker taken into some kind of extreme exaggeration of different features, right? They are like, you see the kind of sneaker in it, but it's as if it would be like not only digitally but also like mentally twisted into something that's like too much. No, it has 4 different souls, you know, you see it, right? Like that it is somehow a kind of clownesque version of what a sneaker is. Yeah, it's not real. And I think this is also related again to the idea of as I was saying today, of porn. Yeah, porn is not anymore only the pornography, which is depicting sexual acts. Yeah? Porn is really a way of depicting, I think, almost anything. We are speaking about food porn, we're speaking about cottage porn, all right? Everything can somehow be porn. It's just that if it's, you know, intense. Yeah? We are a lot, in our culture, I think, is a lot based on this idea of intensity as quality. Yeah? And this is also maybe one of its main problems, I think, that we all believe that we need to live our lives the more intense, the better. We have to manage too many things. We have to see the more people we see, the more places we see, the more work we do. Everything is based on this intensity. And I think these works are quite well depicting this idea of intensity, like over-intensity. As much as in the Anna Udenberg kind of sculpture performance, Continental Breakfast, where these ladies dressed in this kind of very office costumes are positioning themselves regularly, I think every 25 minutes. On this weird kind of seating, or it's not a seating, it's more kneeling position that has something very kind of sexual and pornographical, but also maybe something like of medical, right? And you don't know actually what are they doing in this kind of extreme seriousness. So I think that this is maybe the base for what you will see further in the show. And this is maybe also the world that the Gen Z are living in and trying to kind of find their balance in, and maybe to kind of try to find their non-intensity in. So I think I ran out of time. I think there is a lot of other program, right? I think there is some program starting very soon, but I would, if I can, at least underline the talks of the artists who are here.
And I think those are at I can also have a look online if you... I think one is already running, right? From yes, so one is already running, so I think I will quickly run to see at least part of it. It's upstairs in the exhibition, right? And then we have another one at 3, and there is also my guided tour from 3:30 that's booked out, but I don't know, maybe there is some few places in place. Okay, thank you.
Tai sveiki visi. Dėkui, kad grįžot ir neišsilakstė taip visi. Tai aš esu Laura Daukšaitė, VU sociologijos doktorantė, jaunimo kartų, posocializmo konteksto tyrėja. Na ir šiandien kalbėsim apie transformacijos vaikus, Gen Z, su posocializmo prieskoniu. Ir pirmiausiai aš norėčiau šiek tiek pakalbėti apie tai skirtumus tų etikečių, kurios yra klijuojamos kartai gimusiai po 90 metų. Tai kas mes esame? Gen Z, millennialsai, tūkstantmečio karta ar pirmoji posocialistinė karta. Tai amerikiečių mokslininkai Štrausas ir Hovė 91 metais sukūrė tokią ciklinę kartų teoriją, kuri teigia, kad kartos atsikartoja ir jų vaidmenys atsikartoja kas 4 kartas. Tai reiškia, 4 kartos turi kiekviena savo vaidmenis ir po tų 4 kartų eina dar 4 kartos, kurios turi tuos pačius vaidmenis, kaip ir prieš tai buvusios kartos. Tai millennialsai arba tūkstantmečio karta pagal šią teoriją yra gimę nuo 82 iki 2004 metų ir pagal juos jie yra vadinami herojų karta, kurių socializacija vyko išskaidimo laikotarpiu. Tai turima omeny, kad politinės institucijos ir kitos visuomenės institucijos buvo silpnos, tuo metu stiprėjo individualizmas ir savarankiškumas. Ši karta užaugo gana saugioje aplinkoje ir vėliau prasidėjus kriziniam laikotarpiu jie tampa aktyviais veikėjais ir saugystėje ar vėlyvojo saugystėje lyderiais, o galiausiai senyvojame amžiuje pripažįstami kaip herojais, kurie atkūrė tos visuomenės institucijas. Pagal šiuos taip pat tyrėjus jie išskiria ir Generation Z, tai yra Z karta, kuri pagal juos yra gimusi nuo 2005 iki 2020 metų ir jie yra priskiriami menininkų kartai, kuri formuojasi krizės laikotarpiu jau ir auga labiau dėl to kontroliuojamoje aplinkoje, tiek institucijų kontroliuojama, tiek tėvų kontroliuojama, dėl to, kad tai yra krizinis laikotarpis. Todėl pasižymė didesniu atsargumu, prisitaikymu, jautrumu socialiniams ir politiniams pokyčiams. Ir jie skiriasi tuo nuo buvusios herojų kartos, nes ne jie yra pagrindiniai krizės sprendėjai, bet veikiau tai yra karta, kuri mokosi gyventi tomis nestabilumo sąlygomis ir dėl to jie yra labiau prisitaikantys. Kita tyrėjų bendruomenė, tai yra Pew tyrimų centras, kuri užsiema kartų tyrimais, politiniais, ekonominiais tyrimais, išskiria šias kartas taip pat, bet jie šiek tiek jas kitaip apibrėžia. Jie nebetaiko tos ciklinės kartų teorijos ir jų laikotarpiai skiriami šių kartų yra kitokie. Tai tūkstantmečio kartą jie laiko gimusius nuo 81 metų iki 96 ir teigia, kad tai yra karta, kuri užaugo su interneto plėtra, patyrė pasaulinę ekonomikos krizę, pereidami jau į saugystę. O Z karta pagal juos yra tie, kurie gimė 97, tarp 97 ir 2012 metų ir tai yra pirmoji karta, kuri nuo vaikystės augo su išmaniaisiais telefonais ir socialiniais tinklais. Na, o tuo tarpu po socialistinių šalių tyrėjai apibrėžia šias kartas labiau remiantis lokalizuotų ir vietos kontekstu. Tai pavyzdžiui, Lenkų tyrėjai apibrėžia kartą gimusią po 80-ųjų kaip atvirų sienų kartą, kurie ir patyrė Europos integraciją, Šengeno erdvės integraciją ir atsivėrusias migracijos galimybės. Lietuvos tyrėjai gimusius nuo 80-ųjų apibrėžia kaip posovietinę kartą, na, o aš kaip sociologė taip pat apibrėžiu kartą gimusią nuo 91 metų kaip pirmąją posocialistinę kartą. Ir kodėl aš taikau kitokį apibrėžimą, tai noriu tiesiog išvengti to periodo, kad nuo 80-ųjų vis dėlto dar ta karta dar vis gyveno kitame režime ir norisi atskirti ir kalbėti ir tirti tą kartą, kuri gimė ir kuri socializavosi jau visiškai
kitoje aplinkoje, nors tai ir buvo pradžio transformacijų periodas, bet vėliau sekė būtent jau tas mūsų šalies ir kitų šalių kūrimosi procesas. Tai kaip matome, tų etikečių yra labai daug ir jos yra visos skirtingos. Tai dėl to norėčiau šiandien kalbėti būtent apie kartą, kuri gimė po 90-ųjų ir taip ją suprasti. Tai vis dėlto, kokie procesai veikia šiai kartai, ir aš esu tos kartos atstovė, tai mums augant ir suaugant. Tai visų pirma, politinių, ekonominių ir socialinių transformacijų laikotarpis, krizinis laikotarpis, kurį patyrė dauguma iš mūsų ir dauguma šeimų tai palietė stipriai. Toliau liberalizmo ir individualizmo plitimas, atsivėrusios migracijos galimybės, technologinė, skaitmenizacinė pažanga, interneto plėtra, nuo pirmųjų dėžinių kompiuterių ir nuo nespalvotų mygtukinų telefonų prie labai greitai atsiradusių išmaniųjų telefonų. Na ir taip pat, kalbant iš ekonominės perspektyvos, 98 metų Rusijos ekonominė krizė, kuri taip pat palietė ir kitas posocialistinės šalis. Ir galbūt šiai kartai mes to neatsimename, bet tai palietė mūsų tėvus ir tada automatiškai ir mūsų galbūt galimybės ar tam tikrus lūkesčius. Na ir žinoma, paskui sekantis ekonomikos augimas iki 2008 ekonominės krizės ir po jos atsigavimas iki augimas ekonomikos, iki pandemijos, iki Rusijos karo prieš Ukrainą pradžios ir iki pat dabar. Tai vis dėlto, ką mes prisimename iš vaikystės. Nežinau, kiek čia yra tos kartos atstovų, bet norėčiau paklausti, jeigu tokių yra ir jeigu yra drąsių, jeigu pagalvojam apie vaikystę, tai kas pirmiausia šauna į galvą? Ar būtų kas nors, kas galėtų trumpai pasidalinti? Žaidimai kieme. Gal dar kas nors? Taip, prašau. O, daržų ravėjimas. Gerai. Tai dabar apie tuos, kas mus formavo. Čia pabandžiau parinkti įvairiausių tiek globalių atributų, tiek ir vietinių atributų, kurie formavo šią kartą. Aišku, čia tikrai jie nėra visi. Čia yra tik tais dalis, ką aš pati prisiminiau, sugebėjau surinkti, naršydama Instagramo puslapyje 90-ųjų vaikai. Na ir kai kalbame apie tai, kas mus formavo, galime galvoti, tai yra visų pirma tos globalios ar įtakos ir globalūs atributai tiek vakarų visuomenių, tiek kitų tarptautinių tinklų ir kitų atributų, kurie jau buvo šiek tiek kitokie negu mūsų tuometinė dar tik auganti ar ne, susikūrusi visuomenė. Na ir tai yra paskui vietiniai, ar ne, dar tokie pradinukiški bandymai, kaip tokios popsinės grupės kaip Mango ar ten Bavarija, Picasso, lietuviški žaidimai, kelotės ir ko, na tai galbūt yra labiau irgi tarptautinis, labiausiai paplitęs turbūt tuo metu socialinis tinklas OneLT, kuris irgi pakankamai iš dabartinės perspektyvos atrodo pradinukiškai, ar ne. Na ir tie patys minėti lauke žaidimai, virvutė, kvadratas, tas šokinėjimo žaidimas su skaičiais. Na ir taip, ir šitie, aš pagalvojus tada apie tą mūsų kartą, galvoju, kad tai formavo ir globalų šitie visi atributai, bet kartu ir tie vietiniai mūsų besivystančios ar ne naujos nepriklausomos visuomenės atributai. Taigi, kalbant apie tai, kas apie šią kartą jau yra žinoma iš mokslininkų, kas yra jau ištirta, tai turint omenyje apie 90-ųjų kartą, gimusių po 90-ųjų, po socialistinėme kontekste, tai yra karta, kuri užaugo nestabiliu laikotarpiu ir todėl vis dar jai yra labai svarbus saugumas, materialinė gerovė ir stabilus gyvenimas. Ši karta vis labiau vertina laisvę, saviraišką ir galimybę rinkti savo kelią, palyginus su prieš tai buvusiom vyresniem kartom. Tai yra stipriai išsiskiriantis ir statistiškai reikšmingai išsiskiriantis bruožas. Todėl jų vertybės yra dažnai mišrios. Tai yra ir
tam tikro materialinio, finansinio saugumo siekis, bet kartu ir laisvė, saviraiškos laisvė vienu metu. Dažniau šį kartą renkasi gyventi pagal save, negu laikytis tradicinių normų. Tačiau šeima vis tiek dar jiems yra svarbi, nors jie kuria vėliau ir formos irgi yra lankstesnės. Turint omeny darbą, darbe svarbu ne vien tik tais stabilumas, bet kartu, kad darbas būtų įdomus, lankstus, kad būtų balansas tarp darbo ir gyvenimo ir taip pat, kad galima būtų užsimti kūrybą darbe ir kad kitaip įprasmintų mūsų gyvenimą darbas. Politikoje šį kartą reiškiasi dažniau per protestus, įvairias kitas iniciatyvas ar socialinius tinklus, o ne per politinės partijas ar kitas tikrosios arba realios politikos formas. Globalizacija ir internetas skatina atvirumą pasauliui, tačiau jisai kelia ir tam tikrą nesaugumą dėl galimybių įvairovės ir taip pat dėl lyginimo, dėl sėkmingų kitų atvejų, kuriuos mes galime matyti ir save lyginti. Taigi didėja dėmesys psichologiniai savijautai ir savęs pažinimui. Apibendrinant, tai yra karta, kuri vienu metu siekia ir stabilumo, ir laisvės. Gyvena žongliruodama tarp tradicijos ir atsiradusių naujų galimybių. Na, o kalbant apie socializmo palikimą, aš šiek tiek norėčiau dabar pakalbėti, sugrįžti šiek tiek apie tėvų kartą. Ir kaip būtent tuo metu įtakos buvusios tuo metu persiduoda pirmai posocialistiniai kartai arba kartai gimusiai po 20 metų. Tai nors ta sistema socialistinė, jinai buvo ideologiškai kolektyvistinė, realybėje vis dėlto stiprėjo individualizmas ir savarankiškumas, turint omenyje išgyvenimo logiką. Žemas pasitikėjimas dėl kontrolės persekiojimo, tas nesaugumas skatino atsitraukimą, nepasitikėjimą ir pasikliauk savimi kultūrą. Taip pat šeimos ir socialiniai ryšiai dažnai buvo silpnesni ir fragmentuoti. Čia turime omeny, kad vis tiek režimas skatino koncentruotis į darbą, na ir po darbo to laiko šeimai ir buičiai likdavo tikrai nedaug ir visa tai būdavo užkraunama didžiąją daugumą ant moterų pečių. Na ir kiek tame tada buvo laiko kokybiškam socialiniam santykiui ir emocinių ryšių su vaikais puoselėti. Kiti rezultatai, taip pat, kur tyrėjai tyria tą kartą, tai yra tėvų kartą ir senelių kartą, sako, kad darbas ir studijos toms moteriams buvo vienintelė saviraiškos forma ir dėl to kartais nukentėdavo jų vaikai, kuriuos palikdavo, pavyzdžiui, savaitiniuose darželiuose. Tai šalia to dar bandymas apsaugoti tiek vaikus, tiek šeimą, galbūt nutylint apie savo ar meluojant apie savo šeimos istoriją. Tai taip pat sukūrė tam tikrus fragmentuotus santykius ir, tai paveikė ir dabartinę kartą, kadangi šios kartos tėvai nematė kitokio pavyzdžio, kaip galėtų bendrauti su savo vaikais. Kalbant apie sociologinės teorijas ir psichologiją, socialiniai ryšiai, šeima ir bendruomenė yra labai svarbus tiek individo saugumui ir geroviai, tiek ir visuomenės ir valstybės saugumui ir geroviai bei valstybės stiprumui bendrai. Silpni socialiniai ryšiai veda prie daugiau izoliacijos ir nesaugumo. Na ir atsiradus kapitalizmui didėja pasikliovimas kitais atributais, materialinėmis gerybėmis ir vartotojiškumu. Kai tuo tarpu stiprus ryšiai palaiko nematerialinės vertybės, pasitikėjimą, bendruomeniškumo, socialinio santykio kūrimą, emocinio ryšio kūrimą, net jeigu ir ekonomika yra silpna. Na, o kalbant apie kitas įtakas, globales įtakas, jau apie vėlyvosios modernybės visuomenę arba ką toks tyrėjas Baumanas išskiria kaip takiąją visuomenę, tai takioji visuomenė pagal jį yra tokia, kuri yra lanksti, besikeičianti, greitai prisitaikanti. Tai jinai
pasižymė tokiais atributais, kaip jau minėta, globalizacija, individualizacija, vartotojiškumas, kapitalizmas, na ir įvairios krizės, pandemijos, karai, klimato kaita, taip pat migracija. Na ir visas šitas rinkinys teoretikų dažnai paskui yra apibūdinamas kaip perdegusi, perkaitusi, pagreičio visuomenė, rizikos visuomenė. Na, kaip matome, tai yra tam tikras irgi streso ir nerimo kupinas kontekstas. Tačiau kita forma. Na ir dabar norėčiau pereiti prie savo tyrimo rezultatų. Apie pirmąją posocialistinę kartą aš atlikau tyrimą 24 metais Lietuvoje, Čekijoje, Albanijoje, Šiaurės Makedonijoje, Sakartvele ir Kirgistane. Kalbinau šios kartos atstovus apie jų vertybės, apie jų gyvenimą ir kas formuoja būtent tas jų vertybės. Tai kas tarp šių šalių išsiskyrė, tai skirtumas didžiausias buvo būtent socialinės atramos stiprumas. Ekonomiškai stipresnėse šalyse, tokiose kaip Lietuva ir Čekija, dažniau matyti emocinis atstumas nuo tėvų, silpnesni artimi ryšiai, daugiau individualizmo ir psichologinės įtampos. Tuo tarpu ekonomiškai silpnesnėse Albanijoje, Šiaurės Makedonijoje, Sakartvele ir Kirgistane artimų šeimos draugų parama dažniau veikia kaip saugumo tinklas. Tačiau beveik visose šalyse daugiau ar mažiau kartojasi viena tema. Na, žinoma, tai daugiau pasikartojo Lietuvoje ir Čekijoje, bet taip pat ir kitose šalyse jinai buvo matoma. Tai yra sudėtingi santykiai su tėvais, emocinis apleistumas, kartais ir psichologinis ir fizinis smurtas. Tai stipriai veikia vėlesnį pasitikėjimą kitais, gebėjimą prašyti pagalbos, sukurti artimus ryšius, ypatingai jeigu paauglystėje ir vaikystėje buvo susidūroma su patyčiomis. Čia įdėjau šiek tiek citatų iš savo tyrimo, tai Čekijoje vyras pasidalino 95 metų, kad mano mama buvo labai griežta su manimi. Kartais jinai mane muždavo, man trenkdavo, kartais sumuždavo pakankamai stipriai. Aš bandžiau su ja pasikalbėti apie smurtą vaikystėje, bet jinai sako, kad aš perdedu arba kad aš neatsimenu teisingai. Bet vis dėlto aš atsimenu, kad tai buvo pakankamai blogai. Aš atsimenu, kad būdamas 10 ar 11, aš galvojau rimtai apie išsikvietimą policijos dėl pagalbos, nors ir neturėjau matomų randų ar įbrėžimų. Na, o vyras 2000 gimimo sako, iš Lietuvos, kai nemoki nuomos, neprisidedi pinigais maistui, tu moki psichologiniu smurtu. Tėvas mėgsta pertraukinėti, kai kalba kiti. Tu niekada nebūsi atviras, nes nenori tiesiog atidaryti skardinės kirminų, can of worms, ir pradėti su juo kalbėti apie savo emocinę būseną, nes jis visiškai nesugebės įsijausti. Nemanau, kad supras, o jei ir supras, tiesiog nežinos, kaip tai priimti ir tau padėti. Taigi, kaip šitą kartą ieškojo atramos? Ten, kur trūko emocinio saugumo šeimoje, augdami dažnai mokėsi pasikliauti tik savimi. Ekonomiškai stipresnėse šalyse atramos dažnai ieškoma per terapiją, saviugdą, psichologiją, dvasingumą, gamtą ar kitus individualistinius būdus. Ekonomiškai silpnesnėse šalyse dažniau matome stiprus artimųjų, draugų, bendruomenės ryšius, kurie padeda ištverti sunkumus. Tačiau tas artumas turi ir kitą pusę. Jis gali reikšti daugiau kontrolės, spaudimo prisitaikyti prie artimųjų, prie bendruomenės lūkesčių ir dėl to atsiranda mažiau erdvės individualizmui. Taigi, kuo svarbi socialinė atrama, čia vėl įdėjau šiek tiek pavyzdžių iš savo interviu. Tai mergina iš Makedonijos, iš Šiaurės Makedonijos sako, kai aš sirgau COVID-u, mano draugai pasistatydavo žadintuvą 3 nakties ir skambindavo man, kad aš pasimatuočiau temperatūrą ir išgerčiau vaistus. Kita istorija sako, kai aš turėjau išvykti į Vokietiją, nes mano tėvai numirė ir norėjau parduoti savo tėvų namus, man reikėjo išsikraustyti baldus. Mano draugas pats pasisiūlė tai padaryti, jisai iškvietė brigadą, kuri iškraustė baldus, apmokėjo už ją ir man tik tais pasakė, kad viskas jau padaryta. Tie baldai pas tą draugą liko 2 metus. Sako, mes laikome savo mažus, artimus ratus labai, labai arti. Sako, jeigu tavo draugas paskambins tau ir pasakys, kad aš noriu pas tave permiegoti, mes tik tais paklausime, ar tu nori kavos. Ir sako, bendrai, mieste, jeigu tu matai, kad yra aplinkų žmonių, tu jautiesi saugus.
nes kad ir kas tau nutiktų, kažkas padės. Sako, tai būtų labai nepriimtina, jeigu sužeistas žmogus pasibelso tavo duris ir tu neatidarytum. Arba kažkas atsitiktų gatvėje ir tu jiems nepadėtum. Iš Albanijos vyras sako, pasidalino savo tokiu sampratimu, kad vienas žmogus, kuris siekia karjeros ir tikslų, yra bevertis, be šeimos ir draugų, jeigu jis neturi su kuo tai pasidalinti. Jeigu tu esi medžiotojas, kuris nužudo karvę, kiek ilgai tu valgysi tą karvę būdamas vienas, kol jinai suges, jeigu tu neturi žmonių, su kuriais tu galėtum pasidalinti. Taip, ir jisai sako, kad dabar atsiranda tos naujos ligos įvairios, jo nuomonė, šitas nerimas, stresas, bet jeigu tu turi šeimą, tai tada tai nėra vadinama ligomis, tai yra vadinama bloga diena. Sako, jeigu tau bus blogai ir jeigu tu nukrisi, šeima ir draugai bus pirmieji, kurie iš tavęs pasijuoks, bet jie taip pat bus pirmieji, kurie tau uždės tvarsčius ant tavo žaizdos. Na ir iš Kirgizijos vyras sako, individas negali egzistuoti be kolektyvo. Tuo pačiu metu kolektyvas negali egzistuoti be grupės individų. Ta prasme, kad žmogus, individas, gali pilnu potencialu atskleisti save tik tais kolektyve. Tu gali padaryti kažką labai kieto, pavyzdžiui, pastatyti kažkokį laikrodį, kuris 100 milijonų metų veiks ir jis tikrai veiks, bet koks yra tikslas, jeigu tu neturi su kuo pasidalinti ir niekas to negali matyti. Perinant prie kitos temos, interviu dažnai buvo minimas nerimas, spaudimas, nestabilumas ir nuovargis. Tai yra nesaugumas, psichologinė įtampa. Ekonomiškai silpnesnėse šalyse daugiau kalbama apie išgyvenimą, mažus atlyginimus, politinį nestabilumą, taršą, sunkes gyvenimo sąlygas. Tuo tarpu ekonomiškai stipresnėse šalyse daugiau kalbama apie jau kitokį nesaugumą. Tai yra pasirinkimų perteklių, spaudimas, susitvarkyti gyvenimą, kažką pasiekti, darbo nestabilumą, baimę suklysti. Abiem atvejais jauni žmonės jaučia, kad jie turi pasirinkti patys susikonstruoti savo gyvenimą, bet tam ne visada turi pakankamai atramos, dėl to stiprėja psichologiniai sunkumai, bet kartu ir noras yra didelis rasti ramybę, prasmę ir savo vietą. Na ir vėl šiek tiek pavyzdžių, tai iš Čekijos moteris, kalbėdama apie savo kartą, sako, jie šiuo metu turi savo pirmąjį arba antrąjį tikrąjį darbą ir yra spaudžiami įvairių atsakomybių, su kuriais jie susiduria. Ir daugumą iš jų jie galvoja, kad jie niekada nepajėgs įsigyti savo vietos, savo būsto. Kai aš įsivaizduoju savo kartą, ką jie jaučia, tai yra spaudimas ir stresas. Moteris iš Lietuvos sako, pasaulis keičiasi per greitai, kad turėčiau kokius nors tikslus, o gal aš jų net ir nenoriu turėti, nežinau. Gal bijau turėti tikslų. Aš labai vertinu ramybę, viduje jaučiu nerimą dėl visos aplink vykstačios politinės situacijos, todėl labai vertinu išėjimą į gamtą, kur nieko negirdi, nieko nematai. Mes norim gyventi už centro ribų, nes tiesiog norime pailsėti nuo viso šurmulio. Na ir dar iš Čekijos moteris irgi citata. Sako, mes išvažiavom į Kanadą darbo atostogų ir per tą laiką aš pradėjau jaustis, kad aš atsilieku gyvenime. Ką jinai mano, kad dauguma 25-30 metų žmonės jaučia. Sako, aš pradėjau gyventi, kad pradėjau galvoti, kad ar aš turėčiau turėti karjerą, ar aš turėčiau jau būti sukūrus šeimą, ar aš atsilieku. Sako, tas jausmas, kad tu esi įstrigęs arba kiti yra kažkur priekį, o aš esu už visų, yra dažnas jos nuomonė. Na ir dar šiek tiek grįžtant prie to materializmo, tai tas skirtumas tarp šalių, tarp išgyvenimo ir vartojimo. Yra toksai teoretikas Inglehartas, kuris sako, kad augant ekonomikai, ekonomikos augimui ir šalims tampant ekonomiškai stabilesnėms, materialistinės vertybės, tai tokios vertybės, kurios yra susijęs su išgyvenimu, turėtų išnykti ir jas pakeisti saviraiškos vertybės. Na, bet vis dėlto mano duomenys sako, kad šios vertybės neišnyko, jos tiesiog pakeitė formą, jos transformavosi. Ir ekonomiškai stipresnėse šalyse materializmas reiškia komfortą, statusą, gerą gyvenimą.
saugumas siejamas su būstu, kelionėmis, stabilia karjera ir kitais vartotojiškais atributais, atsiranda spaudimas pasiekti maksimumą. Apie ką kalbėjo ir prieš tai buvęs pašnekovas, apie tą intensyvumą. Ekonomiškai silpnesnėse šalyse materializmas vis dėlto dar vis reiškia išgyvenimą. Svarbiausia turėti už ką gyventi, ką pavalgyti. Dėl to stiprėja tarpusavio pagarba ir bendruomeniškumas. Ar mes galime gyventi kartu, kad išgyventume? Ar tu man padėsi, kai aš neturėsiu ką valgyti? Ar aš tau padėsiu? Na ir šiek tiek pavyzdžių. Iš Lietuvos vyras sako, anksčiau gal kokiais 2016 metais, kai pradėjau studijuoti, visi labai daug kalbėjo apie karjeros siekius, apie ko didesnį atlyginimą, nes mes šioje srityje Lietuvoje buvom gana atsilikę, na čia jo profesinėje srityje. Ir buvo labai didelis spaudimas iš aplinkos, iš šeimos, iš draugų, visuomenės pasiekti kuo aukštesnį lygį. Būtinai, jo šeima sakydavo, būtinai turi studijuoti, nes kitaip būsi niekas. Iš Čekijos vyras, kalbėdamas apie tą būtent materializmą, sako, kad jisai yra labiau apie norą turėti gražią vietą gyventi. Apie gražias atostogas, bet sako, mano karta, jeigu turės paaukoti per daug laiko arba pastangų, kad tai gauti, jie tikriausiai sumažins savo lūkesčius. Sako, tai apie balanso suradimą, sudedant bet sudedant vidutinės pastangas, padidinti savo gyvenimo standartą ir sustojant, jeigu tai reikalauja per daug streso arba laiko. Sako, aš vertinu stabilų gyvenimą, gerus santykius, gražią šeimą ir kad nebūtų daug problemų, dėl kurių aš turėčiau jaudintis. Na, iš Sakartvelo dar moteris taip pat, pavyzdžių, parodė, koks yra skirtumas tarp Europos, galbūt po socialistinių šalių, šiaip Europos šalių ir gyvenimo ten. Sako, didžiausias skirtumas yra, kad mes neturim tiek daug pinigų. Taigi jauni žmonės dažnai neišsikelia ir negyvena vieni. Standartinis gyvenimas yra, kad tu gyveni su savo šeima, kol tu suformuoji santuoką arba tu jau materiališkai pajėgi išsikelti. Tai limituoja tavo nepriklausomybę palyginant su Europos šalimis. Bet žmonės kur Europos šalyse, kur gyvena labiau individualistinį gyvenimą, o Sakartvele yra labiau bendruomeniškas. Na ir apibendrinant, aš norėčiau pasakyti, kad po socialistinių šalių Gen Z arba karta, kuri gimusi po 90-ųjų metų, yra labiau liberalesnė, individualesnė, orientuota į saviraišką, laisvės vertinimą, tačiau vis dėlto ekonominiai nesaugumai ir tos globalizacijos įtakos perėjimas į kapitalizmą ar ne, sukūrė poreikį siekti ne vien tik materialinio stabilumo, bet ir finansinės gerovės, materialinių atributų garantuojančių aukštesnę socialinę padėtį ir sąlyginį saugumo jausmą. Taigi vartojimas pakeičia išgyvenimą. Materialiniai atributai nors ir yra svarbus, vertinami ir socialiniai ryšiai, emocinė gerovė, ramybė, savęs paieškos, gamta. Na ir ekonomiškai pasiturinčiose šalyse, posocialistinėse, tame tarpe ir Lietuvoje, socialinė sanglauda, bendruomeniškumas ir emociniai ryšiai yra vis dėlto, kaip matome, iš mano tyrimo stipriai nukentėję. Na ir išsinešimui aš norėčiau palinkėti ir pasakyti, kad jeigu vis dėlto esame herojai, nesvarbu, kaip mes vadiname savo kartą ar tūkstantmečio, ar Gen Z, ar posocialistinė, tie, kurie gimė po 90 metų. Jeigu mes esame ir jaučiamės herojai, tai kurkime, puoselėkime socialinę sanglaudą, bendruomeniškumą, socialinius ryšius ir santykius kartu. Tai ačiū už dėmesį. Dėkui, kad išklausėt, linkiu įdomios likusios programos, nebent dar turite kokių klausimų. 1,5 minutės turim, tai vienam gal klausimukui. Taip, tai atsakant į pirmą klausimą, tai kadangi kaip į mane kreipėsi, sako, mes parodą turim apie Gen Z, bet norime, kad pasidalintum apie kartą gimusią po 90-ųjų.
Ir aš tada, jau iš karto sakiau, kad yra komplikuotas tas apibrėžimas ir ties etiketės naudojamos yra pakankamai komplikuotos. Tai bandžiau pristatyti tiesiog, kaip jos yra apibrėžiamos mokslinėje literatūroje, kokie yra naudojami terminai ir kaip mes galėtume save apsibriežti, ne vien tik tai populiarioje kultūroje, bet ir taikant savo galbūt kažkokius apsibrėžimus arba iš mokslo sekančius arba pagal jauseną, kiek mes esame herojai, kiek mes esame prisitaikantis, kiek mes esame labiau būtent pasirengę krizinėse situacijose kažką keisti, ar mes vis dėlto augome išmaniųjų jau telefonų amžiuje, ar mes augome dar su mygtukiniais telefonais. Tai žodžiu, yra tas skirtumas, kokia tai yra karta, ar tai yra karta, ta, kuri po 20-ųjų, kuri patyrė visą tą transformaciją, ar tai yra karta, kuri būtent brendo ir augo ir gimė jau su tais išmaniaisiais telefonais ir technologijomis. O antras klausimas dėl Sakartvelo, tai, kadangi aš tyrimą dariau, tai savo disertacijai, žinoma, tai tos šalys yra tos minėtos šalys, bet aš ir parodos organizatorių klausiau menininkai, iš kur yra. Sako, yra ir iš yra iš Lietuvos, iš Čekijos, yra iš tų šalių, Europos šalių, bet taip pat yra, sakė, ir menininkė iš Sakartvelo. Tai dėl to aš ir įdėjau tų pavyzdžių. Ir žinoma, jie yra skirtingi kontekstai. Aš bandžiau atliepti abiejus šiek tiek kontekstus, bet yra ir tų bendrumų, kuriuos irgi išryškinau, man atrodo, pranešime. Tai tiek. Tai ačiū labai, nes jau laikas baigėsi. Tai linkiu įdomios programos.
O gal aš jūsų nelabai matau. Bet aš noriu jūs matyti. Ar čia bus kažkoks ženklas pradžios? Jau pradedam. Tai labai diena visiems. Smagu jūs visus matyti. Sveiki Delfi žiūrovai, sveiki pašnekovai. Ir labai džiugu, kad Mo muziejus į naują Parodos Gen Z pristatymą įdėjo ir diskusiją apie madą. Ir mūsų pokalbis vadinsis būti brandų, madą reformuojanti ar formuojanti karta. Tai noriu pasakyti pašnekovus. Tai vada docentė, doktorantė, mados tyrėja, menininkė Justė Tarvidė. Šalia manęs sėdi savamokslį dizaineris, prekės ženklo Try to Cycle įkūrėjas Povilas Jaudagis. Ir jaunosios kartos mados dizainerė Liepa Aliukaitė. Taipogi yra ir savo prekės ženklo dizaineriai, kūrybos vadovė, kuri vadinasi irgi Liepa Aliukaitė. Ir pokalbį vėsiu moderuosiu aš, tai tarpdisciplininis menininkas, mados dizaineris Lukas Virplys. Tai noriu paprašyti jūsų ateiti į diskusiją, į pokalbį, klausti, dalintis nuomonėm, paprieštarauti, pagirti, pasidžiaugti, tai tiesiog labai laisvai. Šiek tiek jaučiu įtampą, nes aš sėdė mano dėstytoja, kuri man dėstė mados dalykus, tai džiugu susitikti visur ir šį kartą pokalbėje. Tai pradėkime nuo Povilai, nuo tavęs. Prašau. Sveiki. Šitoje parodoje mes kalbame apie tai, kad turime menininkų, kurie yra susilieję tarsi su savo prekės ženklu ir tarsi pati asmenybė tampa dalis prekės ženklo. Ir kažkaip pagalvojau apie tave, Povilai, iš karto, nes kai pamačiau socialinėse medijose tavo idėją mesti darbą, nusipirkti siuvimo mašiną ir pradėti kurti madą iš antrinių žaliavų ir tęsiant toliau tavo visą komunikaciją, kaip vyksta tavo procesai, tai matau, kad atliepi šitos parodos mintį, kad pats kūrėjas ir menininkas yra tarsi vienas iš tarsi tokių mini meno kūrinių ir pats dalyvauja labai intensyviai savo prekės ženkle. Tai ar šitą kelią pasirinkai tyčia? Mados kelią ir ar tyčia toje komunikaciją pasirinkai? Iš tikrųjų jaučiu gavosi taip tyčia, netyčia, pasąmoningai, kai tiesiog pradėjau nebesutilpti ten, kur esu ir galvojau, kokiu keliu tai teisingai ištransliuoti. Ir manau, kiekvienam įdomu viskas from scratch, ta vadinama virtuvė. Tai tiesiog nusprendžiau, kad galbūt prekinis ženklas atspindės mane patį ir mano visus tuos pradinius įgūdžius ir tą visą istoriją nuo taško A iki ten B. Okay. O pati komunikacija, tai čia buvo kažkokia strategija, tu domėjaisi, kokios yra komunikavimo strategijos, ar tai buvo intuicija, ar koks kelias šitas? Aš manau, kad tai buvo visiška intuicija. Tiesiog tai gavosi intuityviai, kai, nežinau, pasidėjau kamerą ir tiesiog pradėjau filmuoti. Tai nebuvo kažkoks strateginis planas, ten subraižytas ar panašiai, ne, tiesiog visiškai intuityviai. Gerai. Liepa, pažaiskim su tokiom priešingybėm. Tai Liepa, aš atsimenu nuo Vilniaus dizaino akademijos mados studijų, esu buvęs pas tave kolekcijoje modelis, irgi turim mados sąsajų. Tai ši paroda taip pat kalba apie sugrįžimą į amatą, į tarsi lėtą kūrybinį procesą ir dingimą iš savo prekės ženklo komunikacijos. Tai Liepa, man atrodo, yra puikus pavyzdys. Pati Liepa užkulisėse sakė, kad, sako, man žmonės stebis ir ieško, kas ta kūrėja yra po Liepos Aliukaitės prekės ženklu. Tai kodėl tu pasirinkai tą lėtesnį ėjimą madą ir nedominuoti savo viešoji komunikacija apie prekės ženklą? Šiaip pradžiai juokelis, kad daug žmonių, kurie pamato mane,
nes supranta, kad aš esu ta dizainerė, visi galvoja, kad mano draugės, kurios man fotkinasi, mano modeliauja ir panašiai, yra dizainerė Liepa Liukaitė. Tai yra daug įvykių, kai žmonės sako, o, čia dizainerė Liepa Liukaitė, ten mano draugė, o aš šalia stoviu. Tai apie lėtą madą, man atrodo, kad tas pasirinkimas daryti lėtą madą ir grįžti prie amato yra labiau galbūt išgyvenimo aspektas, nes kai esi mažas, jaunas ir tik pradedantis kūrėjas, galbūt nelabai turi ir galimybių daryti kažkokios labai didelės, nežinau, gamybos. Plus mano visas kelias, galbūt tie pagrindiniai mano produktai, rankinės iš odos ir daug rankų darbo prasidėjo dėl to, kad aš radau žmogų, kuris daro būtent tuos dalykus. Tai nėra, kad aš pasirinkau, va dabar darysiu odinės rankinės, man jos man suveikė ir tai yra dėka dėl to, kad aš radau savo siuvėją Simoną, kuri realiai buvo tas žmogus, kuris gerai pabandom, padarysiu. Ir aš net nematau kito kelio, kaip dabar turėdama, tarkim, 3 žmonių komandą, nes jos dabar jau yra 3 mano tos, tarkim, rankinių siuvėjas, aš net nenorėčiau keisti jų į kažkokią, nežinau, siuvyklą ar gamyklą užsienyje, galėčiau, aišku, bandyti, piginti kaštus, daryti didesnius pardavimus, ten plėstis pasaulį, bet aš labai sąmoningai renkuosi rinktis savo vietinį amatininką, skirti ir jam darbo vietą ir taip padarau tikrai kažkokią vertę, kad tai yra rankų darbas, tai nėra masinė gamyba, nežinau, čia toks, kur man parašęs mano klientas, kad žiūrėk, man ten, nežinau, po 3 metų suplyšo užtrauktukas, gal gali pakeisti, aš galiu tą lengvą ranką padaryti, nes aš atnešiu tam pačiam žmogui, kuris prieš 3 metus siuvo tą rankinę ir jisai žino viską nuo iki. O dėl mano nebuvimo, mano galbūt veido ir savęs nebuvimo visoj, nežinau, medijoje arba savęs neviešinimas irgi toksai galbūt mano būdo dalykas, aš visą gyvenimą buvau tokia nelabai linkus gal fotkintis, rodytis. Tai čia nebuvo tyčia, kad sprendėjai, kai visi kelia savo everyday, backstage, užkulisiai procesai, tai nebuvo toks tarsi tyčinis pabėgimas ir nedalyvavimas tarsi socmedijoje. Nu, aš galbūt kažkaip bandau tą save pertikti grynai per tai, ką aš kuriu ir man rodo, kad man visai patinka būti tam tokiam anonimo šešėlyje, bet to pačiu, aišku, kyla minčių toks, nu, kaip aš norėčiau nufilmuoti dieną su manimi, kaip aš važinėjau pirmyn atgal ten supažindinti su visą komandą. Bet tam reikia, man atrodo, nežinau, kažkokių socialinių įgūdžių ir stiprybės pasimti tą kamerą, kaip Povilas pasidėjo ir pradėjo tai daryti. Nežinau, pirmas dalykas, tai man nuostabu, kad Povilas turėjo kamerą, nu, pradėkime nuo to. Tai vis tiek kažkoks... Telefoną. Nu, tai telefoną, nu gerai. Nu, tada nepirkai kamerą, žinai, atskirai, kad pradėti šitą. Juste, 17 metų dėstai madą. Dirbi ir moterų žurnale, ir pati menininkė, atidarai parodas. Tai, man atrodo, tiek plačiai matai ir žinai mados lauką ir įtyrinėji, tai ar yra, kad Gen Z studentai kažką turi kito, ko neturi, pavyzdžiui, buvusios kartos? Taip, tai iš tiesų aš eidama galvojau, kad kai pradėjau dėstyti, tai dar dėsčiau millennialsams. 2009 metais, tik tai dar begimstanti buvo šį kartą. Tai skirtumas tikrai jaučiasi ir šita karta, aš ją labai labai myliu ir labai kažkaip simpatizuoju ir pati esu užauginus 2 atstovės nuostabės Z kartos šeimoje, bet jinai yra, pasakyčiau, nepatogi karta. Vieno dalyko, būtent, kaip dėstytojai, pavyzdžiui, nes tai yra tikriausiai pirma karta, kuriai autoritetas nėra savaime suprantamas dalykas, kad jeigu tu esi vyresnis, tai jau ir viskas, jau ir laba diena, ir tu dabar jau aš tave gerbiu ir besąlygiškai paklūstu. Galbūt dėl to, kad jie patys jau yra gimę į tą socialinę mediją, į virtualumą ir patys vieni kitus veikia ir patys vieni kitiems yra autoritetai, bet būtent žiūrėdami į kitas kartas, jie nori visų pirma pagarbos
ir kažkokių tokių žinių, kurių jie negali gauti paprastai, lengvai. Kokie, pavyzdžiui, Dėl to, kad taip, jie gyvena absoliučiai begalinėme informacinėme sraute. Aišku, ten yra daugybė ir šlamšto, bet vis tiek jie tiesiog yra pertekę informacijos, jie moka ją ieškoti. Ir labai pasijuto, kai dabar aš nepasakysiu, kelinti čia buvo metai, prieš keletą metų, kai dėstai ir, pavyzdžiui, iš karto matai, kaip studentas googlina arba kažkaip automatiškai tikrina informaciją. Ir labai įdomu tada pateikinėti tokią informaciją, kurios jis negali lengvai išgooglinti, kur yra kažkokie tai priežastingumai ar kur sunku rasti ir tada jie iš karto susidomi. Nes man, pavyzdžiui, buvo tikrai iššūkis. Aš dėstau antrame kurse visiškai teorinį dalyką, tai yra 20 amžiaus mados istorija, šiuolaikinės mados istorija. Tai ir atrodo... Beje, labai puikus kursas. Labai puikus. Ir tai atrodo, kad, na, teorija, tu daug kalbi, rodai skaidrių ir turint omeny, koks fragmentuotas dėmesys yra šios kartos, tai aš tikrai galvau, kad, na, arba jie ten scrollins, arba jie nelabai ateis į mano paskaitas, arba miegos, bet jie stebėtinai išlaiko dėmesį bet sakau, tai buvo iššūkis. Tai vat tuo tikrai labai skiriasi nuo ankstesnių kartų, tuo savo tokiu požiūriu į autoritetą, kad jisai, jie reiklus, pavadinčiau reiklus autoritetams. Ir nežinau, na, daug galima būtų tikriausiai apie juos kalbėti, jie yra labai jautrus, jie yra labai atviri įvairovėms, kas irgi mane labai, labai žavi, jie nėra užsidarę. O kaip su nuoseklumu? Sudėtinga, taip, jie yra labai išsibarstę, labai, labai fragmentuoti ir jie patys nuo to labai kankinasi, jiems daug kas įdomu vienu metu ir jie tarsi ir blaškosi ir tuo pačiu juose labai daug yra kažkokio egzistencinio liūdesio, nes aš kažkaip juos nejučia, net būtent per tą šiuolaikinės mados kursą ir palyginau, kad yra baby boomeriai, tai tie pokario karta. Ir kaip aš iš jų pačių išgirdau, tikriausiai mano vyresnioji dukra man pasakė, kad sako, šiaip mūsų karta tai yra vadinama baby doomeriai. Tai toks, na, kalbinė paralelė, bet šiaip yra visai daug panašumų su tais, kurie dabar yra jų tikriausiai seneliai, tie baby boomeriai, kas yra pokario karta, ar ten 60-ųjų, nes jie irgi yra kupini tokio, na, aktyvistinio entuziazmo. Labai gerą temą užčiapė. Taip pat ši paroda irgi kalba apie tą tokią ekologinės krizės, neramumą, nesaugumą ir tarsi kyla nemažai konfliktų. Ir jie tą labai išgyvena ir kadangi aš dėstau dailės akademijoje, tai aš matau, kaip jie, nusakyčiau, meistriškai daugelis iš jų sugeba per kūrybą tai perteikti, kad kūryba jiems tampa tokia, nenoriu sakyti terapinę formą, bet kad jie, jiems tai padeda dorotis su tais iššūkiais, kokius jie... Tai jūs dabar paatvirau čia viešai. Tai esi Liepa team ar Povilas team, jeigu mes kalbam apie tą kūrybos ir komunikacinį būdą. Aš juokaudamas klausiu, kokius studentus turi. Ar yra, pavyzdžiui, tie, kurie irgi jau tyčia pasirenka nedalyvauti socialiniam tinklų gyvenime, arba galbūt tie, kurie nuo pirmos paskaitos pasistato kamerą, outfit check, čia siūnam, darom kažką. Jie neturi tam laiko paskaitų metu dažniausiai, po paskaitų, kas užsiema taip, bet aš, kaip minėjau, užkulisiuose turėjau pokalbį šį pavasarį, šį semestrą, tai tikrai jaučiu tokias dvi grupės, nes vieni tarsi tikrai nori to dėmesio, jo labai siekia per socialinės medijas ir dirba su savim ir kaip čia šitos diskusijos tema tarsi kūrė save kaip brandą, kiti tuo tarpu, man atrodo, yra truputį perdegę ar apsinuodiję socialinę mediją ir jiems privatumas yra labai didelė vertybė ir jie nenori nei viešintis, nei rodytis. Jie stebi, jie viską mato, jie yra tame, bet jie stengiasi kažkaip atsiriboti. Tai mes turim diskusiją, kaip tai daryti ir aš manau, kad Liepos pavyzdys ir tikriausiai pradžia visa karjeros ir kūrybos Urtės, kad yra irgi tas pats, kad galima išlikti anonimiškam ir aš tai šiaip labai gerbiu tą poziciją, kad kūryba kalbėtų. Ir kad jinai būtų tas pagrindinis dalykas, nes čia toks labai, galima gal ir paslyst šitoje vietoje, nes kartais neaišku, tai kas vis dėlto ryškesnis yra žaidėjas, ar pati asmenybė, ar kūryba. Ir kartais, asmenybė galbūt net ir užgožia, ir kaip įsigilini, tai toj kūrybai galbūt ir kokybės trūksta, ir ten kitų yra spragų. Tai va šitoj vietoje, manau, prioritetai yra svarbus ir yra nuostabu, kai sugebama suderinti, kai yra ir asmenybė, ir kokybė, ir dizainas. Bet aš tikrai žinau pavyzdžių, kur yra asmenybė
tokia kuriama dizainerio persona, bet pati kūrybinė pusė man kelia klausimų, tarkim, iš kokybinės ar ten kažkokios profesionalios pusės. O kaip manai, ar jaučiasi suaktyvėjimas naujų mados prekių ženklų ar pačių mados, kurie ar pačių susidomėjimų mada? Na, tai tikriausiai, kad jaučiasi, bet kaip šitoj diskusijoje aš kažkaip galvojau, čia kalbama, kad aš brandas, tas brando kūrimas. Aš manau, kad dar vienas didelis skirtumas yra su šita karta, kad tikriausiai pirmoji karta, kuri neturi labai aiškios tapatybės, arba tiksliau, kuri žiūri į tapatybę labai taip takiai ir vėlgi galbūt fragmentuotai. Ir kad nėra prisirišama prie vienos tapatybės, kad gali būti įvairios raiškos. Tai tas susidomėjimas mada, jeigu kalbėti apie dailės akademiją ir stojančiuosius ir studentus, tai taip, kiekvienais metais yra didžiuliai konkursai. Bet jie labai greitai besimokydami supranta, kad tai yra sudėtingas ir gilus laukas. Ir ne visi išgyvena, ne visi pabaigia arba pabaigia, tarkim, jau geriau suprasdami, kad, nebūsiu aš šitas dizaineris, bet yra daugybė kitų raiškos formų, kur galima save atrasti. Bet tiesiog aš manau, kad į madą labai žiūrima dabar, ta šiuolaikinė Z karta, kaip mes ją dabar vadinam, labai taip performatyviai, tai yra labai svarbi jų to kintančio, nuolat mutuojančio, chameleoniško identiteto dalis. Jie yra vizualiai mąstanti karta, itin vizualiai mąstanti karta ir dėl to mada kaip apranga, kaip antra oda, tai yra neatsiejamas dalykas. Ir jie labai gerai skanuoja, jie labai gerai moka tais ženklais vizualiais manipuliuoti, ta prasme, ką aš turiu minį įvaizdį, jie labai gerai tą jaučia, bet sakau, toks tarsi pamušalas viso to yra kitas, tai nėra tiesiog mada dėl mados, bet būtent tai yra labai svarbi saviraiškos dalis. Taip. Liepa, kadangi nedalyvauji taip aktyviai socialinių tinklų gyvenime, tai kiek laiko praleidi ir kiek laiko stebi kitus kūrėjus ir ar jauti konkurenciją didėjančią Lietuvoje mados lauke? Aš dar norėčiau šį pareferuoti truputėlį Justas, jeigu galima, apie tą brandų kūrimąsi ir apie, nežinau, savęs pateikimą. Tai aš šiaip galvojau daug apie tai, kad, ką irgi matau internete, atrodo, kad tie brandai, jie kuriasi, bet jie trumpai užsibūna. Ir Maroke tai labai vyksta dėl to, kad Marokai tu, nežinau, seki socialinės medijas ir matai, kad, čia vienas prekinis ženklas, kitas prekinis ženklas, gal aš irgi pabandysiu. Ir žmonės labai lengvai pagauna idėją, kad pradėsiu daryti kažką, pradėsiu kelti ir man pasiseks. Ir praeina mėnesis, praeina 2, tau nepasiseka, nes tu darai tai, ką tu matai, ką daro kiti. Ir gaunasi, kad tu realiai savo kažkokio individualumo neperteiki, neužkabini ir panašiai, galbūt eini kitų pėdom, nes galvoji, kad jeigu jam pasisekė, aš bandysiu tą pačią strategiją ir man pavyks, mane pastebės, bet jau tai yra sukurta. Tai kuom tu esi kitoks, kad tave pastebėtų ir tu išliktum. Tai tokių tikrai yra daug ir būna, kad pastebi, pamatai ir tada po mėnesio žiūri, viskas sustoja, kėlė 2 postus Instagramą ir dan. Nes daug kas dar mano, kad šiaip mada yra labai pigų ir lengva kurti. Pradėkime apie visą dar gamybinį procesą, bet čia kita tema. Čia čia gal ir yra, kad žmonės galvoja, kad padarysiu vieną ir man čia iš karto... Nes įsivaizduoja, kad turbūt greitosios mados parduotuvės labai pigiai parduoda drabužius iš tikrųjų ir tada jie įsivaizduoja, kad gal čia paprasta, labai lengva ir pigų pagaminti. Dar realizuoti reikia. Tai grįžtam prie socialinių tinklų. Ar jautiesi kažkokį trūkumą? Ir ar kaip tau sekasi, ar gal FOMO jauti tą baimę, kad kažko nepamatai, ar kaip? Man baimė, kad aš kažko nesukuriu. Nežinau, dabar, kad Iliutė pasileido kolekciją, ir kad, tarkim, aš sąmoningai šiais metais pasirinkau nedaryti kolekcijos naujos. Šiaip visiškai nesilaikau, tarkim, to sezoniškumo ir leidžiuosi kolekciją. Planas būna pasileisti kovą, ten sausį vasarį daryti, viską gaminti, konstruoti, siūti. Čia irgi referuojant, kad parodos vadinimas yra viskas vienu metu, tai aš esu viskas vienu metu irgi, kur ir konstruoju, ir dizaininu, ir siūnu, ir fotinu, tarsi viską, ką įmanoma. Bet postukus, tai pati keliu rašyti tekstukus. Postukus, tekstukus, viską. Storiukus, viską.
dar būna parašo kažkas, o klausyk, tu turi čia teksto redaktorių, nes šiandien toks, ne, tai sėdi rašai pats vieną kartą mėnesį. Bet ką noriu pasakyti, kad, tarkim, sąmoningai pasirinkau nedaryti kolekcijos, nes tiesiog man asmeniškai, tarkim, labai daug kainuoja emocijų. Prasideda irgi aišku tada galvojimas, kad ką man reikia sukurti, kad aš čia išgyvent galėčiau iš to, kad pirktų, kad patiktų, kad nusipirkčiau ruloną audinio ir man jisai susinaudotų, o ne paskui liktų man ten, kažkada po 2 metų vėl gal panaudosiu. Tai pasirinkau, tarkim, nedarytos kolekcijos, likau prie tokios, tarkim, ramesnės dabartinių užsakymų gamybos, kažkaip gal yra laisvas daugiau pagalvoti, ką aš noriu, apie ką aš esu, bet tada, tarkim, pasileidžia kolega kolekciją ir toksai, aš noriu kažką irgi kurti ir daryti. Bet tai, kad kolekcija pasileido, tai atėjo iš tos tinklų iki tave? Ne, tai aišku, bet tu vis tiek tai kolega, tu pažįsti, tu žiūri, tu žinai, kad jisai pasileis, tu lauki pats pamatyti, tu pats perkinu, aš esu katiliūtas irgi klientė, taip sakant. Tai, toks, kur tos socialinės medijos, jos tikrai duoda klausai apie konkurenciją. Tai man rodo, kad konkurencijos aspektą aš galbūt labai jaučiau, kai buvau pirmuose metuose, gal kai pradėjau, nes tu, atrodo, tu baigi, tarkim, akademiją Vilniaus dailės ir tavo visas ratas, tavo ta konkurencija yra tavo kursiokai, arba metais vyresni ir atrodo, kad, tu žiūri, ką jie ten daro, ką aš darau, toks, kur reikia čia man kažką irgi greitai judinti, bet tada, kai tu pradedi augti, tu supranti, kad tu konkuruot gali nebent su savimi, nes to kliento užteks visiems. Tas pats klientas galės nešioti ir mane, ir Povilą. Toks, kur visiškai, maro, kad pradžioje gal kai nesi užtikrintas savimi ir truputėlį baiminės dėl kažkokio prisitaikymo prie visko, tada gal ir jaudinės. Dabar, konkurencija man nebent su savim pačia, kad, tarkim, aš nesukūriau kolekcijos šį pusmetį, ir dėl to man kyla toks gal truputėlį FOMO kažkoks, nežinau. Bet, jo. Supratau. Povilai, nuo pat pirmų žingsnių, atsimenu tavo pirmus TikTokus ir galvoju, manau, ar sutiks ar ne, kad sos tinklai padėjo tau surasti savo pirkėją? Vienareikšmiškai. Aš dar biškį norėčiau prie Liepos temos sugrįžti, tai labai sutinku, kad kolekcija nėra kepama ten kiekvienais metais. Tai nėra tiesiog priperkama blanksų, ant jų priklijuojama lipdukų ir testuojama kažkaip. Tai yra labiau išgyvenama ir labiau kuriama kažką timeless versus trend. Dėl to ir kartais dalykai užima ilgiau ir tu išgyveni tuos dalykus ir dėl to, kaip ir apie auditoriją kalbėjo, galbūt nešios tavo longslyvą, o kažkieno nešios tašę, nes Gen Z ypatingai jiems rūpi, iš kur ateina tie rūbai, ta visa brando ekonomika, kaip jisai susistatė, taip atsakomybė, labai svarbu. Ir jo. Tai kaip išmokėtas tos mados kūrimo? Viskas iš TikTokų ir iš kitų kūrėjų? Realiai tai taip ir buvo. Kas yra sunkiausia kūryboje, tai kaip sugebėti ištransliuoti savo vidų per tam tikrą pysą. Aš atsimenu savo pirmą kolekciją, dropą, ir aš supratau, kad tai 100% manęs neatspindėjo. Tai buvo tam tikri keli pysai ir supratau, kad tu turi užtraukti gerą rankinį, atsitraukti, overwatchinti ir duoti geriem dalykam laiko, tiesiog duoti laiko. Apie laiką tai yra tas dalykas, kad tu gali, nežinau, man tai būna, aš sukuriu, labai juokingai skamba, nes rodo, konstruoji, tada ten renki audinius, ilgai užtrunka. Bet būna, kad, nežinau, sugalvoji, tarkim, sijoną ir tą kartą, kai tu jį sukūri, tu jo nepasileidi, nes tiesiog galbūt man netiko, nepatiko, ne iki galo, bet po metų tu ištrauki senus lekalus, galvoji, gerai, pakeisiu dabar šitą detalę ir suveiks. Tai ta kūryba tikrai nėra 2 mėnesiai, kaip Povilas sako, tai yra ilgas procesas ir man atrodo, kad irgi apie kūrybą, ką galiu pasakyti, kad
tų detalių galbūt naudojimas savo visos tęstinumo pasakojimas galbūt apie kokie tie drabužiai. Pas mane, pavyzdžiui, asmeniškai labai daug atsikartoja elementų, bet aš irgi tai pastebėjau tik tai po kurio laiko, kai aš pati iš toli pasižiūriu, kad mano marškiniai turi detalę, kuri tai turbūt formuojas identitetas ir prekės ženklas. Bet tu kaip pats, tu turi nulį žinių apie tai. Bet tu kažkaip bandai išlaikyti savo braižą ir tu nesąmoningai tai darai, nes aš pasidarau, nežinau, man rodo, kad aš čia trumpa, tarkim, chronologinė istorija. Dariau savo parašiutinę rankinę ir ten šonas tokie suėmimai yra. Tada aš juos panaudojau marškiniuose. Tada tą patį panaudojau naujoj tašiai eyelet bag, kur rankina. Ir tas pats motyvas, bet jisai visiškai kituose gaminiuose visiškai taip skaitosi, bet tuo pačiu yra kažkoks prekinio ženklo tęstinumas. Tai jo, tiesiog. Ką jūs pasakysite, tai jau laukiu. Ne, aš tiesiog girdžiu, klausau, ką kolegos jaunieji kalba ir labai kažkaip sukirbėjo mintis, kad gal tai irgi bus pirma karta dizainerių, kurie išvengs to perdegimo, nes aš tiesiog aš labai maloniai girdžiu, kad jūs nėra tos overprodukcijos, perprodukcijos. Aš suprantu, kad jūs jaučiate spaudimą, būtinai kažką daryti naują, bet tuo pačiu labai girdisi, kad jūs išnaudojate idėjas, kurias ir anksčiau kūrėte, arba ta prasme, aš tiesiog, galbūt tada, jeigu jūs nesutinkate, tai aš noriu paskatinti, kad pergalvotumėt, nes man tai tas toks požiūris, kaip ruduo žiema ten 2017-2027, tai man patinka tas tęstinumas, kad turi tokius gerus bestsellerius, kuriais o kam kurt naują, jeigu jisai yra veikiantis. Ir aš manau, kad jeigu jau mes įvardinam jūs kaip madą reformuojančią kartą, tai jūs ir turite tada tą žaidimo taisyklės po truputį keisti. Nes mes sulaukiam Dailės akademijoje, ypač magistratūroje, buvo bent keli tyrimai, kur įstoja kiek vyresni, karjerą jau padarė dizaineriai ir būtent kontempliuoja tą tokį perdegimo momentą, kad kiek galima, taip, Eglės Žemytės atvejais, kur jinai uždarė savo ženklą, nes sako, aš tiesiog nebegaliu 2 kolekcijų per metus daryti, nes aš tik jas sukuriu, aš net neturiu kada pasimėgauti, tada turiu iš karto ją pardavinėti su nuolaida ir toks, tikrai tai yra tiesiog pačios kūrybos labai didelis devalvavimas ir aš manau, kad jūsų kaip kartos požiūris į tą tokį, kad daiktas turėtų tęstinumą ir ilgiau tarnautų, ilgiau jums grotų, tai yra žiauriai gerai ir aš kažkaip norėčiau, kad jūs tą išlaikytumėte. Aš manau, aš noriu dar įsiterpti apie tą mintį, kad labai dažnai pirkėjai, vartotojai prisižiūrėjo didelių prekės ženklų, kurie turi didžiulius gamybos cechus, atskirus siuvėjus, projektuotojus, komunikacijos žmogus, stilistai ir taip toliau ir panašiai. Tai yra didžiulės komandos, tai jie ir turi finansų ir išteklių ir kepti daug visko. Ką sako Liepa, kad jin pati rašo, siūna, konstruoja, parduoda, pakuoja ir taip toliau ir dar sukuria naują kolekciją. Tai mes turim tą turbūt irgi, kad mūsų maža rinka ir mes patys tampam tokie tarsi daugrakčiai, kur mes turim daug ką patys pasidaryti, kad mes galėtume gyvuoti. Tai dėl to aš irgi manau, kad labai gražiai gimsta mūsų kūrybos srity madoj, kad mes nesigėdėjom pakartot savo kažkokių gaminių ten, ar šiek tiek modifikavę ir taip toliau, nes šiaip, kiek atsimenu savo mados pradžią ir kiek kalbėdavau su klientais, tie labai toks, tik paleidi kolekciją, o kada kita kolekcija, o kada kita paroda, kada kitas projektas. Ir taip atrodo, kad jis kad tikrai mes kepam tik orkitas ir tai reikia, kad viskas greitai keptų ir būtų. Tai labai gražus požiūris iš tikrųjų. Aš dar pasakyčiau, kad ne vien mes esame atsakingi kaip kūrėjai, kad atkartojam gaminius, bet ir klientas, ta auditorija, kuri perka. Kad jam irgi nebūtų gėda tą patį užsidėti. Bet tame ir esmė, kad man rodo, kad negėda. Jie rodo, kad irgi gal ta karta ir kažkiek reformuojas, kad mano atveju, tarkim, mano konservuotos rankinės, kur aš jau po 2 metų, kad jau čia išbūmino, jau mymsus kūrė apie tai, atrodo, kad viskas, man bankrotas toj bus, čia nieks nebenorės, nes jau visi turi,
Bet, kaip eina, taip eina. Liepa, esi soju Vilnius, o ką? Tai, tai žinok, su soju Vilnius čia irgi, kur aš pradžioj buvau tokia, o Dieve. Bet kam turėt komunikaciją, už tave kiti panau? Bet aš pirmą nesupratau, aš pirmą galvojau. Nesupratai visos to projektas? Ne, tai aš suprantu projektą, bet man pirmą buvo, skaudu, kad čia mane pateikė, kaip čia, casual, ten mergina einant į Naujamiestį kavos išgert. Man buvo toks kaip žaidimas, kad viskas, jau mano jau pasiekta aukštuma. Bet tada su Soju Vilnius dariau kolabą, kur, prašau, nuolaidėlę klientai, toks, kur sukiesi iš situacijos. Bet apie auditoriją, tai tikrai taip, aš irgi tą matau, kad tas klientas galbūt jis yra ir grįžtantis, bent jau mano atveju, tikrai matosi, kad žmogus nusiperka vieną rankinę, ją nepabijosiu žodžio, sudrožia iki skutelių, nusiperka naują, tada grįžta kitos spalvos, nusiperka ten, nežinau, kelnes, paskui nusiperka ten striukę ir toks, kur tu tą auditoriją kaip ir augini, bet pati ir auditorija Lietuvoje bent jau atrodo linksta link to, kad jie renkas tave, jie nebijo to, kad tu jau tuos, nežinau, tarkim, švarkelį paleidai prieš 3 metus, bet jis jam vis dar patinka. Kas stabdo, kad nebeaktualu, kad nebe prieš mėnesį paleisti ir šiuo metu jau matei gatvėj 2 žmonės. Toks, kur... Taip. Bet čia irgi skirtumas nuo, tarkim, ankstesnių kartų, kad, ir ką aš žiūriu, irgi labai gerai girdėti, kad jūs vieni kitus auginat, kūrėjai, vartotojus, vartotojai, kūrėjus, ir tas toks palaikymas ir pirkimas savo, iš savos terpės, iš savo lauko, nes dar kokie millennialsams buvo labai aktualu, kad tai būtų užsienietiškas ženklas ir koks nors labai brandas, labai Gucci, Balenciaga ir visa kita, o čia dabar, tikrai pačios rankinės, tai yra, tie vadinami statement daiktai, kurie gal net ilgainiui kolekcinę vertę turės. Norėčiau grįžti prie Povilo, mūsų laikas baigėsi. Labai noriu aspektą paliesti Povilai. Kiek tavo prekės ženklo kūrimo procese, kiek jėgų ir laiko skiri pačiai komunikacijai ir kaip kuri kartu ir kolaboracijas? Nes aš pastebiu, kad savo socialinį mediją ir šiaip kūrimo procese tu organizuoji ir pop-upus, ir turi kolaboracijas, ir su kitais prekės ženklais, ir dabar nuskambėjus istorija su Humana ir taip toliau. Tai kiek tu pats skiri ir kiek žiūri, kas vyksta soc medijoje pagal aktualumą, ar tu kažkaip inspiruoji komunikacijos, kažkokių vingių, kaip gimsta šitas procesas pas tave? Aš nežinau, kiek žmonių dabar yra čia, kur seka, bet paskutinį TikToką, kurį kėliau, kad pats kažką siuvujau pusę metų, tai tas perdegimas, jisai real, yra šitas labai stiprus dalykas. Tas sugrįžtamumas, su kuo kolaboruoju, tai man atrodo, tai buvo įdirbis iki tas visas, iki ką prieš tai dariau. Ir dabar žmonės kažkaip atsimena mane. Kaip atsirenku tikriausiai pagal vertybės, nežinau kaip patikslinti dar klausimą. O planuose, kiek supratau, vis tiek ir liksi taip, kad aktyviai naudosi soc mediją ir pats dalyvausi ir bursi bendruomenę, nes šiaip labai, man atrodo, gražu yra tai, kad kūrėjai išdrįsta organizuoti savo pop-upus ar kažkokius susitikimus, kviečiantis kitus kūrėjus ir kai sako, ten ar kiek kaip sekėsi parduoti arba taip toliau, aš sakau, pirmiausia tikslas yra susitikti su kūrėju kitu, pabendrauti, įsikvėpti, ateiti su klientu, nes kas būna, kad medijoje tu parduodi, kalbi ir taip toliau, bet dažnai klientai nori ir ateiti su tavim truputį pakalbėti, pabendrauti, pačiupinėti gaminį. Tai man atrodo, va čia labai tas tavo gražus aspektas yra, kad tu kaip kūrėjas dar ir buri bendruomenę. O žinoma, čia vienas didžiausių fleksų yra, kai tau tiesiog parašo jaunas žmogus, rašau ten baigiamą į darbą kažką, ar gali atsakyti ten į klausimus ir panašiai. Sakinėjai, nes aš jau nebe. Čia yra mano duoklė atgal, tai yra tas tikras dopaminas, vienas iš tų dopaminų, kai tavo webas yra uždarytas ir tau rašo ten, kad kada paleis ir panašiai. Dėl pačių pop-upų nebedarau, kažkaip nėra marketų didelių pop-upų nebedarau, bet kas nuo karto padarau mažesnį ir žinau, kad ateina būtent koncentruoti žmonės apie tolimesnę komunikaciją. Jeigu kažkas yra, kas mane mato labai stipriai ir galbūt galėtų mane iškomunikuoti geriau, tai prašom hit me up, nes
kaip ir sakiau, Liepą mes dabar galim keistis, tu gali daryti tiktokus ir panašiai, aš going into the shadow, more into fashion, tuo toliau nuo socialinių Bet labai įdomią temą paėmė, mūsų laikas baigėsi. Tai kas labai yra įdomu, kad yra keliamas hipotezės, kad galbūt mūsų privatumas taps vertybė. Žinoma. Tai man atrodo, kad kai turim visko vienu metu labai daug, tai gal tikrai kartais būna toks efektas, kur peržiūri kito savo bičiulio, turbūt komunikacijos istorijos, pakeliavo, pabuvo ir tu susitinki ir tas atrodo, kad, tai mačiau, gerai gyvenėjau, atostogosi buvo ir taip toliau. Tai atrodo, kad bet kai nematai arba šiek tiek atsitraukia ir atrodo, tas pats gyvumas, ryšys ir pokalbis visai pasikeitė. Tada galvoju, geras, kokias įdomi informacija ir ko galbūt pats praleidau, kad tiesiog jeigu būčiau tik story pamatęs. Tai ar mes keliausim į kur? Ar ta hipotezė gali pasiteisinti? Aš manau, kad gali. Aš manau, kad gali ir ateina, kai bus offline, is luxury. Taip. Tai turbūt su to šūkiu galim pabaigti. Nebent dar turit kažkokį pabaigiamąjį komentarą, linkėjimą. Nežinau, pirkit Lietuvą. Toks, kur... Taip, labai gražus. Mes turim ką pasiūlyti, mums tik tai reikia jūsų palaikymo, man atrodo. Taip. Jo. Gerai. Šiaip visiems jauniem dizaineriam ir apskritai, tai vieno dizainerio sėkmė, tai nėra tavo nesėkmė. Atsiminkit šitą visam. Taip. Man jo, po šito pokalbio kažkaip ta tokia ryšys ir reakcija, kad vis dėlto ir vartotojai, ir kūrėjai nauja karta yra ir jūs tikrai galite reformuoti tą santykį ir tempą galų gale ir tą ilgesnį mados vartojimą ir nesvarbu, kad esame maža rinka, bet reikia pradėti nuo savęs ir ypač, kai dabar ši karta yra tokia, kuriai svarbu kilmė, kuriai svarbu iš kur tie daiktai ateina, kuriam svarbu istorija, kuriam svarbu pažinti kūrėją. Tai aš manau, nereikia žvalgytis labai globaliai, pradėti nuo savęs ir kurti tokią savo bendruomenę mados ir tikrai noriu tik tai palinkėti sėkmės ir labai žaviuosi jais. Tai ačiū Jums, kad šią gražią popietę, vasarišką, jau tokią šiltą pavasario skiriat ir domitės mada ir esat kartu su Mo muzieju ir stebit ir visas meno naujienas. Labai džiugu buvo su Jumis būti, Povilai, Justė, Liepos, smagu susitikti ne tik renginiuose, bet ir padiskutuoti oficialiau šiek tiek. Tai ačiū.